Išeinam. Išvykstam. Va, tiek žvaigždučių turim. Tikimės geriausia. Gal nepaleis vėl kokioj pakeliui saloj. Penkias minutės. Diena prasidėjo nuo to, kad iš Gili Air salos norėjome persikelti į Lombok. Vietinėje agentūroje įsigijome bilietus – keltas plus nugabenimas į norimą vietą Lomboko saloje. Mūsų atveju tai buvo Kuta. Tačiau persikėlus į Lomboką ir vėl prasidėjo nesąmonės. Ironiška ir tai, kad prieš kelias dienas per audrą buvome palikti tame pačiame salos paplūdimyje, o dabar tame pačiame uoste mūsų niekas nepasitinka. Atplukdinamas, paleido ir dabar čia visi eina ir visi sako, kad paskambins mūsų kompanijai ir visi skambina, bet antiek čia keistai. Tai parašėm tiesioginį numerį. Varom kažkur. Susisiekus su įmonė, jie atvyko su motoroleriais, su kuriais nuvežė mus iki agentūros taško, iš kur automobiliu turėjome pajudėti link Kutos. Bet nebūtume mes, kelionė ir vėl vyksta ne taip, kaip norime. Atvežė. Parodė fotkę kažkokios mergos vienas kitam ir merginas, taip pasakyčiau. Ir jinai net neplukė su mumis, tai mes jas turim kaip ir lauk dabar. Ir aišku, mums iškart siūlė bilietus į Balį. Bet jau Rokas šitiek priskaitęs yra, tai kad po to papasakosim. Tai įdomiai čia vyksta kol kas. Visi išlipo turistai, visus paėmė, mes dviese likom. Tai gerai, kad atvažiavo. Rokas pats parašė, kad mes jau laukiam, tai dar reikėjo ieškoti. Laukiam. Su gražiausiu stendu kompanijos, kurios nereikia imti. Mums sakė laukt, kol ateis žmogus, tada atėjo žmogus ir mes dabar vėl laukiam. Tada išėjo žiūrėti ryžių ir dabar galiausiai sako, laukit dar du žmonės. Yra komentaras, kad tas keltas mums kainavo tiesiog po 18 000, tai reiškia, kad 180 000 eina už kelionę. Ir mes čia tiesiog laukiam vidury niekur prie kelio, visi išvažiavo. Tada reikia imti privačius vairuotojus, nes čia visiška nesąmonė. Pasiekėm vietą, šiaip ne taip. Tai esmė, kad sulaukiam to vieno žmogaus ir tada prasidėjo tas, kad lauksit dar 2 žmonių. Ir kai mes tiek prisiskaitėm, tai nebuvo aišku, ar mes ten lauksim valandą, ar lauksim 2 valandas, ar lauksim 3 valandas. O čia važiuoti biškį kelios valandos. Tai skaitykite, mes išvykom iš viešbučio prieš 11, o dabar yra po 4:15. Tai 5 valandos, 6 valandos, dar daugiau, 6,5 gavas. Tai tiek žinių, pasiekėm Lomboką, Kutos miestą. Einam pavalgyti, nes jau atrodo prie mirties. Houston, we have a problem. Gerai, atidaryk duris, nes aš jau šauksiu iš naujo. Eik tu iš naujos šitos užlindo. Aš nežinau. Tai turi dabar nutraukti. Tai miegosim taip. Su atidarytum durį miegosim.
Jis nemanau, kad iki viršaus turėtų lipti. Žinau, nebent iš tos pusės užtrauk dar irgi. Užė? Lauke? Parodyk. Labas rytas. Pirmas rytas Lomboke. Pusryčiai. Susidėjom daiktus ir važiuosim prie pagrindinių, ne pagrindinių, bet tų jau pasižymėtų paplūdimių. Tai aplankysim keletą šiandien, keletą rytoj. Ir greičiausiai imsim vairuotoją, kad nuvykti iki Lomboko viršaus, tos kaip šiaurės vadinamas jo. Ten, kur daugiau tų krioklių. Varom, pavarom. Šiuo nuostabiu palmių apsuptu keliu pasiekėme pirmą vietą, kur norėjome aplankyti išsikišusią uolą. Žinoma, išėjome su tapkėmis ir pilnomis kuprinėmis įrangos, nepagalvojo, kad reiks lipti kalną. Juokingiausia tai, kad ieškojame uolos, kurios seniausiai nebėra. Ji nuvirto dėl bangų mūšos. Tačiau vaizdai vis tiek buvo nepakartojami, įsitikinkite patys. Belė kaip karšta. Nusileidę nuo kalno pasiekėme šalia esantį paplūdimį, kur praleidome ateinančios dienos dalį. Tai buvo ko gero vienas iš įspūdingesnių paplūdimių, kuriuos lankėme šios kelionės metu.
Vienas iš labiausiai nustebinusių dalykų šioje Lomboko apylinkėje buvo keliai. Lygus, platus, jais važiuoti buvo vienas malonumas. Sugrįžome į savo apgyvendinimo oazę, praeiname pusryčių zoną ir baseiną. Tai gal pirmą reiktų pradėti nuo oro istorijos. Tai buvom šiek tiek šokiruoti, gal taip pasakyčiau. Mes atvykom ir turėjom gyventi vasarnamį, bet mums davė geresnį kaip ir ištaigingą kambarį. Tai okei. Ir mes grįžom vakare ir aš užtraukiau tą paskutinę užuolaidą, kad langai čia niekas nesimatytų. Sėdėm ir aš išeinu iš vonios ir žiūriu labai didelis svoras. Ta prasme, labai didelis svoras. Tai mes ten visi strategavom, aš galiausiai ant kėdės likau. Jis žiauriai šokinėjo ten. Tai galiausiai Rokas kažkaip pravėrė duris, nes jis jau pats užlindo už užuolaidos ir jisai išėjo. Tai šiandien jau viską tikrinom. Tikiuosi nebesugrįš, nes čia biškių šokų buvo. O diena prasidėjo nuo to, kad vykom pasiimt motorolerį. Tai pasiėmėm šiek tiek galingesnį, nes jisai didesnis. Ir kainavo 120 000 dienai. Bet esmė, kad mes jį pasiėmėm gal be 20 ir mes jį turėsim grąžinti rytoj 6 arba po saulėlydžių. Kur pirmą kartą tokią nesąmonę girdim, nes mums tada turėtų, jeigu 2 dienos, tai mes pilnas dienas turėtume, mane kada, nežinau, kaip jie čia skaičiuoja. Ir viskas. Ačiū, kad išklausėt. Dabar turiu paranoją dėl vorų čia esančių, nes tikrai buvo toks didžiausias voras, kuris buvo mano kambarį kada nors gyvenime. Tai vat, aš gyva sveika. Tikiuosi nebesugrįš, nes čia biškių šokų buvo. Kaip gyvenas, Laura? Man galvą skauda, aš nebepakeliu, žinok. Spaudimas. O gamtoje norėjai gyventi. Laukiu, kol paieškos purškalo nuo vorų, nes jis vis sugrįžta. Atrodo dabar kaip išprotėjęs biškiu. Purškalas nepadėjo, o šalia buvusios merginos turėjo tą pačią problemą. Teko kviesti vietinį, kuris sugavo vorą. Po patirto streso dienos pabaigą vainikavo vakarienė ir žaidimai. O, neblogai. Išmušt reikia.